Gerai, laba diena visiems susirinkusiems. Šiandien kalėdinė mūsų laida ir prie stalo susirinkę žmonės, kurie šiaip jau Lietuvoje žinomi tuo, kad daro gerus darbus. Aišku, tų gerų darbų niekad nebus per daug. O kalėdos tai ta turbūt gražiausia pas mus Lietuvoje šventė, kada visi žmonės laukia stebuklų. Net ir, man atrodo, patys turtingiausi nori kažkokios dovanos sulaukti netikėtas. O ką be kalbėti apie tuos, kurie gyvena žemiaus skurdo ribos, kuriem reikalingas visą tie dalykai, ką jūs darot, jis bus labiausiai ir palaiko ir džiugina. Tai šiandien mūsų atvyktos stalo svečiai, tai yra Valstiečių žaliųjų partijos lyderis, buvęs Lietuvos Respublikos Seimo narys Ramūnas Karbauskis, Renata Saulytė, Maximas LT komunikacijos vadovė, Vytas Kim, Maltiečių Vilniaus grupės vadovas, ir Linas Kukuraitis, Vilniaus arkivyskupijos karito direktorius. Tai galbūt pradėsim nuo pusės. Dabar, Linai, kodėl pasirinko tokią veiklą? Ir žmonės praktiškai žinodami karitas, galbūt žino tik tai, kad tai kažkokia labdaringa organizacija, taip pat naudojantis progą, ką jūs aplamai veikia jūsų organizacija, kuo užsiima ten yra, ir kas kuo tas ypatingas kalėdų laikotarpis jūsų darbam. Tai Vilniaus arkivyskupijos karitas, aš gal nuo jo jį papasakosiu trumpai. Šiaip jau atsikūrė 89 metais kartu su visų karitų Lietuvoje ir nuo to laiko begalę veiklų daro. Ir mūsų arkivyskupijoje mes turime, dirbame su bent 15 įvairių problemų turinčių grupių žmonėmis. Tai ir vaikai, ir vienišos motinos, ir priklausomi asmenys, benamiai, nuteistieji, ir visiems turime specifinę pagalbos galimybės. Apie 40 programų veikia Vilniaus arkivyskupijoje, įvairiose tam tokiam teritoriniam rytų Lietuvos pasiskirstime. Žmonių skaičius, kurį 2013, tai su partnerių pagalba, ypatingai su savivaldybių pagalba, prisidėti apie 67 tūkstančių. Žmonių, kurie vienu ar kitu gavo per karitą, tai čia pagalba, būtent Vilniaus arkivyskupijos teritorijoje, tai reiškia vienetinė dalis, tai reiškia apie 10% gyventojų iš tos teritorijos. Šiaip jau ta veikla mūsų, jinai dažniausiai žinoma kaip šalpos, tai maisto produktai ar kiti dalykai, tačiau mes jau seniai matome, kad tai nėra pagrindinė veikla ir pagrindinis fokusas arba toksai taikinys, į ką taikome, tai kad iš vis būtų žmonių susitikimas, nes ką mes matom, kad yra didelė žmonių dalis skurdo situacijai, prie kurių tiesiog neprieina niekas, nei socialiniai darbuotojai, visus valstybiniai, nei vyriausybiniai, ir jie ta atskirtis tada išgyvenama pilnumoj. Ir vat, ieškoti tų susitikimų, kur galime susitikti su atskirtyje, skurde esančiai žmonėmis. Ūkdymo programos, ten porą tūkstančių žmonių dalyvauja įvairiose karito ūkdymo programose, nuo vaikų iki suaugusių ir vyresnių asmenų. Ir darbinės integracijos, socialinės integracijos, ir netgi turim tam tikrų programų, kurios sukuria darbo vietas. Tokias minkštas darbo vietas žmonėms, kaip jūs žinote, kad karito žmonės, pavyzdžiui, daro žmonės, kurie patys yra gatvėje. Šiuo metu tie žmonės, kurie daro žmonės, tai yra elgetaujantis asmenys, ir kuris mes kalėdų laikotarpį, dventų laikotarpį daliname, tai yra būtent jų pagalbos, tai yra jiems sukurtos darbo vietos, tai yra ir tokių projektų. Taigi ta veikla, jinai iš esmės apima įvairių spektrą žmonių, ir paprastai, kad jeigu susiturim su kažkokia skausmo kančios situacija, jie stengiamės atliepti, ne epizodiškai, ne akcijomis vadu, bet tokių pilnų įsipareigojimų, ir daugelis veiklų jau skaičiuoja 10 metų, kaip jos veikia, jos vystosi savo veiklą ir taip toliau. Tai ta veikla, jinai peržengia. Gaila man taip šiek tiek gaila, kad karitas visų rūbai siejamas, nors įsienėjau ir nebetitinka šitą ryšio. Tai, o paklausiu dar apie kalėdų laikotarpį. Tai, aišku, didžiausia dabar noras kažkaip
kad kalėdiniam laikotarpį tikrai žmonės ir pažintų tas veiklas ir galėtų prie jų prisidėti, nes tas kažkoks dosnumas yra prasivėjęs prieš kalėdas. Ir turbūt mes turėsim galimybę aptarti, dėl ko taip vyksta. Supratau. O sakyk, dar vienas klausimas. Praktiškai lietuviai tauta, kurie gėdėsi ar sarmatėsi tų gražių žodžių, gražių pasakymų, nes pats ant save žinau, kad jeigu kažkokį vyks į susirinkimą, kažką reikia kritikuoti, nu, tai galiu valandą nesikartodamas dėti ir kitą kartą vyks į kažkur tai žmogus sveikinti ir pradėti galvoti, ką aš jam pasakysiu, va žinoma, žmogus, geras žmogus ir parinkti kažkokius nebanalius žodžius, jis paminėjo to tą bendravimą, tai ruošiami specialiai žmonės, kuriems bendrauti su tais, kuriems to labai reikia, kitą kartą tik įsikalbėti. Taip, taip, ruošiame ir yra iš tiesų daug daromų sutikimų seminarų. Pagrindiniai jie nukreipti į parapinės bendruomenės, tai žmonės, kurie ateina liturginių mišias, tam, kad jie gebėtų sukurti tą sutikimą, nes būti su to, kuris yra kančioje ir skurdai yra labai nepaprasta. Nes tada mes ir savo asmenį skurdą ir kančią. Jis mumise atsipažįsta ir išbūti su to, kuris prašo, bet neskubėti duoti, bet duoti tai, kas yra esminio, tai reiškia tai, kad aš skiriu savo laiką, ne tik tą daiktą, kurį galima pabaigai panaudoti, bet skirti laiką, o šitam tikrai reikia daug pasiruošimo. Ačiū. Vytai, atvirai pasakius, atleiskit už neįsilavinimą, aš visada įsivaizdavau, kad man tiečių veikla įvyksta tik tai sriubos dalinimu per kalėdas, bet ir buvau šiek tiek nustebintas, kad man pasakė, kad čia ištisus metus įvyksta, bet ką jūs veikit? Be to, kad ką mes matom viešoje erdvėje per kalėdas, mačiau ir buvusi prezidentą Valdą Adamkų dalinantį sriubą, o ten tikrai apie savo organizacijos veiklą pirmiausia. Taip mes dažnai turim pabrėžti žmonėm, kad čia ne tik per kalėdas. Per kalėdas mes labiausiai matome esam, nes tą turim pagrindinę lėšų rinkimo akciją. Per kalėdas, kada turim ir koncertą savo, ir renginius miestuose. Ir per šitą laikotarpį surinktas lėšas mes naudojam visiems kitiems metams pagelbėti žmonėms. Tai pagrindinės maltiečių veiklas galima išskirti trys. Pagrindinės kryptys nuo pat atsiradimo Lietuvoje tai yra vienišų senų žmonių maitinimas, maisto ant ratų projektas. Tikslas yra pasiekti tos žmonės, kurie yra vieniši ir dėl finansinių sunkumų, ar dėl sveikatos būklės prastos, negalintys pasigaminti savo maisto namuose. Tai yra vežamas maistas į namus, šiuo metu 16 miestų. Karštas maistas į namus, kuris jau yra paruoštas valgyti žmonėms. Tada antra pagrindinė veikla, tai yra senelių lankymas namuose. Tai vien tik tai savanoriškai vykstanti veikla yra būrys savanorių irgi šiuo metu galbūt 9, jeigu neklystų miestuose šitas vyksta, kada savanoriai reguliariai lanko jiems priskirtus senus žmonės, kurie vieniši. Visi yra vieniši arba neturintys giminių artimųjų, arba turintys artimųjų, bet nelankojų. Tai tie savanoriai atstoja jiems ir kartais socialinius darbuotojus, ir dukras, sūnus. Pirmiausia, tai yra pagalba bendravimas, žmogiškas bendravimas, žmogiškas kontaktas, nes kartais tas savanoris yra vos ne vienintelis žmogus, kuris aplanko senelį. Taip ir trečia pagrindinė sritis, tai yra vaikų dienos centrai. Lietuvoje 8 vaikų dienos centrai yra, kuriuose po pamokų vaikai turi galimybę ateiti ir praleisti dalį dienos. Ten yra sudaryta saugi, jauki erdvė jiems ir paruošiam darbus, ir maitinimas organizuojamas, erdvė žaisti, tiesiog tobulėti jiems. O be to yra šalutinių, tokių mažiau išvystytų veiklų, kaip seniorų klubai, kurių tikslas yra surinkti pagyvenusius žmonės ir jiems sukurti erdvę, kad jie galėtų tarpusavyje bendrauti, kažkokius renginius organizuotis. Ta tikslinė grupė yra žmonės, kurie yra vieniši ir trūksta bendravimo, bet jie fiziškai dar gyvybingi ir galintys kažką daryti.
pagalba neįgaliesiems, neregiams, pavyzdžiui, tam jau tokios pagrindinės kryptys. Gerai, ačiū, Vytai. Gerbiamą Renatą, va, pavyzdžiui, aš tikrai buvau nustebintas, nes paprastai didžiuose prekybose centruose matydavo tas maisto banko, tas akcijas daromas. Sakykit, kuo susijęs tai būtent su jumis, ar jie tik tiek, kad pasirenka, nes aš tą mačiau ir iki parduotuvėse, ir Maksimuose, paprastai tuo pačiu, kiek čia jūsų inicijuota. Nu, ir tikrai man buvo asmeniškai naujiena, kad, sakykime, pas jūs maisto produktai, kuriem jau netoli baigimuose galiojamas laikas, jūs juos skiriat labdarą, išvežiuojat, kaip tą darot, nes aš tiesiog jeigu šiek tiek laiko tas vyksta, nežinojau, tai, o tą padarytų, nu, bet kuris mano kolega iš Seimo, tačiau skambėtų visi laikraščiai, visur būtų įsigirta, atvirai pasakęs iš Maksimos, man buvo naujiena, kad jie čia skiria kažkam daro, pagal ką pasirinka, o tą labdarą ten yra ir apie visą šitą. Papasakai, Jo, iš tikrųjų, Maksimane nėra labdaros ir paramos organizacija, mes atstovavėm verslą ir mes tik tai, ką visada ir pabrėžėm, mes tik padedam daryti gerus darbus. Iš ties, na, labai norim ir kiek galim ir kiek mūsų kreikiamės, stengiamės tuos gerus darbus padėti, daryti, paremti. Todėl tikrai mes visų pirma labai bendradarbiaujame su labdaros ir paramos įvairiais fondais. Ir jų rankomis, kaip sakoma, padedame, prisidedam tuos gerus darbus daryti. Tikrai bendradarbiaujame ir su maisto banku, ir vat, ką tik su Vytu sakėm, kad esam kolega bendradarbiaujame, ir su Maltiečių ordinu. Tikriausia teko bendradarbiauti ir su Karitu, tam tikrais įvairiais projektais. Maksima teikdama paramą ar prisidėdama prie tam tikrų projektų, visuomet orientuojasi, galima sakyti, į dvi. Tokias pagrindinės rytis, tai vienas, mes iš ties jau daugelį metų remiam ir skatinam vaikus, tai yra tokia švietimo linija, kur iš ties prisidedam. Ir antras, mes esame prekybininkai ir iš ties tiekime, kad ta parama, kurią mes teikime, būtų labai naudinga, jį labai pasiektų tam tikrą tą auditoriją, kam tos labiausiai reikia. Ir todėl čia yra iš tikrųjų įvairūs maisto produktai. Ir tiek finansiškai, tiek kažkokiamis prekėmis, kaip ir vieninėjau, maisto produktas prisidėjimas prie įvairių projektų Lietuvoje šiuo metu vystomų. Tai kalbant apie maisto produktus, iš ties su maisto banku bendradarbiaujame ne vieneri metai, bet tų akcijų, nuo kurios jūs tikriausia matote visuose prekybos centruose, neišimtis Maksima, mes maisto bankui atiduodame produktus, ypatingai dabar ypatingai šiais metais daug šviežių vaisių ir daržovių, kurie nepasiekia mūsų lentynų, bet jie yra tikrai kokybiški, tie produktai. Ir jie yra taipogi ir šiais metais, vėl vien tais produktais vertė yra maždaug 300 tūkstančių litų, būtent kurie atiteks skurdžiai gyvenantiems žmonėms. Taipogi, jeigu dar iš tokių irgi kitokių didesnių, tai tikrai daug dirbam su daugiavaikių šeimų asociacija, tikrai labai daug dirbame su SOS vaikų kaimu. Ne kartą teko remti juos ir maisto produktams, ir prekėmis, kurių tikrai stinga vaikams. Ir, tikrai tų įvairiausių formų yra, vėlgi, Almos Adamkienės gerbiamos labdaros ir paramos fondas, kur mes iš tikrųjų teikiam paramą įvairiomis prekėmis reikalingoms kurstančioms mokykloms. Taigi tas rytis yra tikrai labai plati. Vienas klausimas, sakykit, tai visos tos organizacijos, jūs susiranda, jūs jų ieškot ten yra, kaip vyks visas šitas darbas vyksta? Žinokit, iš tikrųjų mes visuomet ir prašom, kadangi mes kaip ir sakom, pagrindinės iš tikrųjų darbas mūsų yra padėti. Tai, bet iniciatyvas mes labai labai ir laukiame. Iš ties neretai galbūt neturim ir galimybių surasti visus tuos, kuriems reikia tos paramos. Tikrai labdaros ir paramos fondai ir visi tie, kurie iš tikrųjų tuos gerus darbus daro, labai padeda, kurie kreipiasi mus, prašo, sako, padėkite ir taip toliau. Mums tai yra didžiulis palengvinimas, nes mes neturime resursų patys ieškoti, patys kažkaip padėti. Todėl, tai kaip ir sakau, tai yra labai labai didelis darbas atliekamas jų. Pagrinde. Taip, tų besikreipiančių, žinokit, per metus mes turime keliasdešimt tūkstančių. Tikrai keliasdešimt tūkstančių. Net norėdami visiems padėti, tikrai neturime netgi galimybės.
Todėl mes stengiamės, kaip ir sakau, visų pirma, teikti koordinuotą paramą, na tiesiog, kad padėtų mums fondai ir tikrai ta parama, ji būtų ir ženklesnė, ir vertė didesnė, nei tarkim, kažkam pavieniai paskambinus. Nors būna, na, sakyčiau, išskirtiniais, aišku, atvejais, bet būna, kai pavienis žmogus tikrai kreipiasi įmonę ir prašo tam tikros paramos, ligotas žmogus ir taip toliau, tikrai yra tokių atvejų, kai padėjo. Bet daugiau mes stengiamės dirbti per labdaros ir paramos fondus ir teikti paramą būtent per juos. Dėkui. Na, Ramūnai, dėl tavęs jau ten legendos skrimba, bet man dar bet įdomu, vakar dienos Šiaulių kraštas iš jūsų, jūs ten visi tokie užsikrėtė, už Kalnelių kaimo gyventojas seniūnaitis Pūdos Makalajūnas, seniūnaitis, tai vis tik tai pavadinsi valdininkų žmonių, išimtas žmogus, kuris negauna jokių pinigų už tai savo seniūnijos tos žmonėm, išvelgė pats už savo produktus. Ten sriubą ir 84 vienišiems seniūnijos žmonėm darė ir kaip tik visas straipsis aprašyta, kokia buvo žmonių reakcija, kaip jie vis tik ir džiaugės, kai tai bandė mokėti už tai, nesuprato, kad net šokolado net gal nereikia, kad čia tiesiog nori pradžiūrėti, bet irgi buvo akcentas, kad visi kažkam parodė dėmesį, galbūt ta sriuba jinai gera, gal skaniai jau tuo nudžiugino, bet štai atsiranda tų gerų žmonių ir kokia pačio veikla, tai skirtum tai, kaip ir naisių, ir visas tas, tiesiog kaip, man atrodo, aš taip supratau, kaip akumuliacinis jeigu atsiranda kažkur tai vienas žmogus, vis tik tai tas pasklinda, geros tos idėjos, geros akcijos, bet ką skirtum iš savo veiklos. Tai galbūt čia reiktų skirtingai negu kolegos, mes labiau įsiminėjom to kultūrinį peną. Ir aišku, labai ryškus yra mūsų leidybinis darbas, leidžiam padėm išleisti knygas, jos yra žmonėms dovanojamos. Ir tas projektas, kuris nesinai jau pabaigtas, yra Lietuvos 10 amžiaus literatūros lobynas. Mūsų finansuotas tokio leidimo 30 knygų, tokio rinkinio, už privačias lėšas nėra Lietuvos istorijai leista. Toliau su Andriu Mamontovu mes dirbam prie projekto Lietuvos knygų bibliotekėlės vaikams, tai yra bus išleista 10 tūkstančių knygų bibliotekų vaikams ir dabar jau yra vyksta leidyba pirmųjų knygų 15 šiais metais, joje toje bibliotekoje turėtų būti 250, tai vat galim skaičiuoti, kad 2 500 000 knygų pateks. Pasveikus dovanai, tai yra dovanas, tai yra, iš tikrųjų mes labai daug skiriam dėmesio ir dalykams susijusiems su teatru, nes Naisiai, kaip jūs jau paminėjot, Naisių vasaros teatras yra toks. Tai vienintelis Lietuvoje profesionalus nekomercinis teatras. 250 tūkstančių žiūrovų yra matę to teatro spektaklius nemokamai. Ir tai yra iš tikrųjų labai svarbu, nes šiandien ypatingai regionuose vaikai nėra matę teatro, profesionalus teatro. Ir galim skaičiuoti, kad visoje Lietuvoje kokie 5% vaikų yra matę teatro. Tai yra mūsų tautos tragedija. Jeigu šnekėti apie kitus darbus, kuriuos tenka finansuoti ir daryti, tai aišku, Naisiai kaip būsima dabar kitais metais mažoji kultūros sostinė, tai yra tam tikras vieškinys, galbūt taip pavadinkime, tai yra daugybė muziejų, kurie įkurti yra už mūsų investuotas lėšas ir kiti visi dalykai yra galimybė žmonėms atvažiuoti į Naisius nemokama, galimybė iš visos Lietuvos. Mes darom tai, kad žmonės pamatytų, kodėl ir kaip, kas vyksta, reiškia, kaip galima gyventi, kaip galima tvarkytis. Labai daug investuojam į blaivybės skatinimą, plėtrą, to judėjimo, nes Naisių vasaros festivalis tai yra vienas didžiausių Lietuvos festivalių, kuris yra visiškai blaivus, jame nėra parduodama ir negalima vartoti alkoholį, yra keičių gėrus, negalima. Tai 30 tūkstančių žmonių praėjusiais metais, pavyzdžiui, tame festivalyje 5 sykį. Puikiai leido laiką ir kad užkrečiam, tai taip, nes Akmenės rajonas, prokuroro rajonas jau net visi savivaldybės tarybos priiminė sprendimus savo renginius daryti ne be alkoholio. Ir po truputį mes kaip tas jau gerasis vežiukas, reiškia, plečiamės ir tą labai skatinam, nes iš tikro labai liūdna matyti, kaip puikus renginiai, puikus atlikėjai, kuriems mokami pakankamai dideli pinigai, dainuoja įvairiuose renginiuose, o pusė tų žmonių, kuriuose klausosi, jau nebegali atskirti gyvą muziką ar tai jau fonogramą. Ir taip toliau tiesiog paprasčiausiai yra prageriamas malonumas būti su savo vaikais, prageriamas malonumas girdėti gerą muziką ir užsiminėti. Tai labai daug tenka daryti ir
ir viską išvardinti, aišku, labai labai sunku, bet pagrindinės, aišku, pastangos yra į kultūrą, etnokultūrą, ypatingai etnokultūrą, nes kada manęs klausia ir vat, tenka šnekėti su mokyklų direktoriais, su bendruomenės, su švietimo, visa bendruomenė aplamai, sakau, vaistas nuo visų lygų, nuo narkotikų, nuo alkoholio įtakos vaikams yra etnokultūra ir tokiu, jeigu mes eisime, mes jos greitai išgysimės. Jeigu aš čia paklausiu, ar įmanoma įsivaizduoti vaiką šokant ir dainuojant, apsirengusi tautiniais drabužiais, vartojant narkotikus, bet kuris pasakys, tai neįmanoma. Iškai mes to įsivaizduoti negalime, bet taip yra. Ir man labai gėda, kada Amerikos lietuviai, vat, visai netinsinai teko šneikėti su Kazisko fondo vadovė, ir kuri pasakoja, kaip pas juos yra švenčiamos lietuviškos šventės, kad vaikai džiaugiasi galėdami rengtis tai tautiniais drabužiais, ir jie labai stebisi mūsų lietuvių vaikais, kai atvažiavę į Ameriką, net nesupranta, kad tautinis drabužis čia reikia džiaugtis tuo ir taip toliau. Ir tada ir sako, mūsų vaikai tikrai nei narkotikų vartoja, nei alkoholį geria, bet atsakymas paprastas. Bet mes čia Lietuvoje, kada mums nieks netrūdo, kada mūsų nuo savo kalbos, nuo savo kultūros neskiria, atstumia nei kilometrų, mes toj kultūroje gyvename, mes pamėtėm šitą. Ir aš stengiuosi, kaip galėdamas visom savo ir finansiniam išgalėm ir laiko išgalėm, bandyti kažkaip tai kompensuoti tai, ko nepadaro šiandien valstybė, ko nepadaro šiandien kultūros sferos žmonės. Nu, kiek tai gali žmogus, kiek tai gali organizacija, ta prasme, nu, tikrai nedaug gali, bet stengiasi ir investuoju tai tikrai į 1 milijoną litų ir tą darysiu toliau tam, kad iš tikro, nu, aš matau tai, aš noriu, kad mano vaikai ir jūsų vaikai ir anūkai gyventų Lietuvoje, o tam mes turim labai stipriai padirbti, kad kultūra ir švietimas, aišku, būtų prioritetai. Tai vat, į tai investuoti. Dėkui, Rūmūnai, pats tiesiog ir užvedė į tą klausimą, bet tada, kad vėl pradėsim antrą ratą, nuo gerbiamo Lino. Žinai, iš tikrųjų, Ramūnas užkabino labai įdomią temą, nes buvo vienas iš iniciatorių, kad Rasų šventėje taptų, nu, irgi būtent kaip etnokultūros mūsų dalis, kad jinai taptų valstybinė. Nors čia laikas nuo laiko, tai buvo kas įdomu, kad po metų gavau apdovanojimą, kuris buvo 4 iniciatoriai gavom tokius medalius, ant kurių buvo kaip ten dėkinga tauta, už išlaisvintas Joninės. Ir kitoj pusėje buvo ten nuo salų sveikinti su to tenyri. Tai daugiau mažiau, atsakau, bet nenukrystant į šoną, vis tik tai teka kalbėjo Ramūnas, vis tik tai kas verčia, ar tai iš mūsų vis tik tai tų senųjų papročių išlikimas, vis tik tai kaimuose, tas, kur mūsų yra šaknys tautos, kuris laiko tradicijos, vis tik tai, pavyzdžiui, prie tarpukarį, nu, smetonos, kaip mes sakom, laikas ir tokių dalykų, kaip pensijos nebuvo. Visi tėvai buvo auginami šeimuose, tik tai valdininkai gavo, valstybės tarnautojai. Ir tas žmonių padėjimas visi skirtingas, tai mūsų kažkokia tai tradicija iš vidaus atėjusi. Tai jau nekalba ta kitus ir pagarba mirusiem, ir pagarba ten senesniem žmonėm. Ir vat kiti vat stebisi, kad štai buvo toks teiginys. Niekas dabar susitikęs laiptinėje nesisveikina, nekalba. Sako, palaukit, atvažiuokit į kaimo mokyklėlę, su visi vaikai šnekas, dar tie dalykai yra. Ir yra išlikę, vat iš kur vat, ateina vat tas gerumas, sakykime, iš kur tas, kodėl tas vyksta vat, ten yra. Jau kas vyksta, aš nekėjau, bet iš kur vat atsiranda tas būtinybė, tai darba tą, kai jūs daro. Tai mes taip pasipinčiu įspūdžiu, tikrai labai gera klausytis kolegų. Ir aš tas pas klausimas, jis, iš kur tas gerumas, iš kur tas solidarumo toks ir stengimosi kažkaip ne tik savo tvarkymu rūpintis, bet rūpintis ir bendresniais dalykais mūsų visų bendrojų gėrių. Ir man atrodo, taip žiūrint į visuomenę šiek tiek ir iš vidaus iš šono, kad iš tiesų yra tokio visuomenės augimo brendimo požymiai ir tai, ką gerbiamas Ramūnas pasakojo apie tai, kad galima tokius kiekius žmonių sutelkti ir be alkoholio, be tų, kaip čia pasakyti, pigių dalykų, kurie šiaip traukia mus prie televizorius ar kažkur. Tai rodo ir tam tikrą visuomenės pasilgimą, kažko prisidėti prie daugiau negu esu aš pats. Gal tai yra tam tikro jau gerbo, gal apraiška, kad jau dalis visuomenės yra susikūrę tam tikrą gerbą ir jau pasiruošę dalintis.
aišku, lyginant su tais, kas, kokio situacija kiekvienas turim prieš 20 metų. Gal tai yra ir čia, aišku, ir filosofai Lietuvos ir psichologai galėtų aptarinėti šitus klausimus, turbūt yra kažkokie egzistenciniai dalykai, ypač kai mes mąstom apie tą kalėdinį laikotarpį, iš kur čia tas dosnumas jisai kyla, tai gali būti, kad vis tiek yra tas kaitos momentas, kad ir saulė vien iš naujo pasitiksim jos tą, kaip ir minėjo trasą, kalėdas, kažką užbaigėjom, kažką pradedom, užbaigti ir pradėti visada norisi su gera patirtimi, kokia tai gyvenimo patirtis būtų. Bet tai yra egzistenciniai kažkokie dalykai, psichologiniai, tai yra mūsų kažkokie ryšiai, visi gyvenam su kažkokiamis kaltėmis ir kai mus pakviečia prisidėti prie kažko ir ta kaltė gali būti kažkokiu būdu palengvinama ta našta, kurią mes turime, mes irgi prisėdame ir čia tas kalėdinis laikotarpis ypatingai jisai kažkaip susireikšmina. Bet mąstant apie tą kasdienę veiklą ir visus metus trūkstančiai žmonių pasidėjimą, tai jeigu žiūrint Karitas iš kokių motyvų veikia, tai aišku, tai yra pirmiausia, tai yra bažnyčios veikla, kur jinai 2000 metų yra viena iš trijų prigimtinių bažnyčios užduočių yra, ir viena iš jų yra būtent pagalba vargšams, netgi dabartinis popiežius labai aiškiai sako, trokštų vargšų bažnyčios vargšams. Ir tas ilgesys, kad bažnyčia būtų nuolatinė ten, kur nu, tas mūsų mokytojas ir viešpats Jėzus Kristus nuolat buvo tarp vargšų, tarp klausuotų ir kitų rinkosi būti ten. Ir bažnyčia yra kviečiama eiti ten. Ir jeigu mes to nedarysim bažnyčią, praktiškai mes negalėsim savęs vadintis nei krikščionimis, nei bažnyčia. Ir tai yra ne tik bažnyčios kaip institucijos užduotis, bet praktiškai kiekvienų krikščionių. Ir jeigu mes kalbam apie 70% katalikų Lietuvoje, tai kiekvienas iš katalikų yra kviečiamas iš tikėjimo patirties būti jautrus tam, kuris yra kančioje ir skausime. Ir kaip būtų, jeigu iš tiesų mes tą savo tikėjimą gyvenintume darbais ir veikimu. Tai tikrai čia yra daug tų motyvų su jumi, iš kur ir tie socialiniai, ir egzistenciniai, ir filosofiniai, ir religiniai tame tarpe. Tai šitas, sakykit, jums tas pats klausimas, tik tai dar su tokiu papildymu. Arba būtent toj vartotojiškoj visuomenėj, kur ten dominuoja blizgaučiai, dominuoja, jūs su savo veikla nesijaučiat balta varna, sakykit, taip, ir ten yra išskirtiniai, ten vienu žiūrėjau, kaip kiti žiūri jūs, ir kodėl jūs jaučiat poreikį dirbti tą darbą, kurį daro. Nes faktiškai tas globalizacijos pasiekmes mes dabar įstojo į tas NATO, Europos Sąjungą, vis tik tai šalia to ten yra labai daug negerų dalykų, aš nenorėčiau matyti Lietuvoje. Ir dėl čia dabar apima ir socialinė sritė, jeigu čia kalbėti apie ministerijų terminus, ir čia ir kultūrinė, ir švietimo tą karamumas pirmėjo, vis tik tai kas skatina čia taip. Paskutiniu metu dažnai išgirsiu panašų klausimą, kad globalizacija, vartotojiška visuomenė ir kaip čia, juk ne, kodėl tiek mažai žmonių, kurie padeda kitiems. Ir aš visada nustembu išgirdę šitą klausimą, nes aš darbę susidursiu tiek daug žmonių, kurie padeda. Aplinkui mane, nežinau, gal 90% dabar yra tokių žmonių, kurie taip nuoširdžiai skiria tiek savo laiką, tiek savo finansus visuomenėje, kažkokiam gerbūviui visuomenės, kad aš net nepastebiu tos kitos dalies, kurie yra abejingi. Bet jo, yra ta dalis, kurie yra abejinga. Ir aš tikrai džiaugiuosi, kad sakau, yra labai daug žmonių, kurie nuoširdžiai savanoriauja, skiria savo laiką. Atskiri žmonės, fizinė asmenys ir įmonės, kurie net nereikia jų prašyti, jie patys kreipiasi. Ir vat, kalėdinį laikotarpį tas dar suintensyvėja paprastai. Jie kreipiasi ir sako, mes galim padaryti jums tą ir tą. Ir paskutiniu metu netgi mes, iš savo patirties Vilniuje dirbančio, aš rečiau prašau pagalbos, negu kad į mane kreipiasi kažkas ir siūlosi savo pagalbą. Tai aš džiaugiuosi, kad tikrai daugėja tokių žmonių ir tokių įmonių. Ir optimistiškai žiūrėjau labai į šitą. Man atrodo, tai ir
ženklas, kad gyvenimo lygis gerėja Lietuvoje ir šiaip visuomenė darosi brandesnė. Susiduriu su, aš taip pat šiuo metu žmonės matau, kaip skaitėjau, rūšių, vieni, kurie nėra linkę prisidėti prie tokių nevyriausybinių organizacijų veiklos, nėra linkę skirti savo laiką finansus, ir yra tie, kurie linkę, kurie tiesiog jų akiais žiūri ir sako, mes norim padaryti ką nors gerą. Tai tie pirmieji žmonės, visiškai nesinori sakyti, kad jie yra abejingi, nes man atrodo, didžioji dalis iš jų yra, jie tiesiog savo visą dėmesį, visas pastangas skiria savo tų žmonių ratų, savo šeimoms, savo tetoms, sūnums, dukroms, ir jiems tiesiog nelieka laiko jau prisidėti prie visuomenės veiklos. Aš irgi savo pažįstama yra šiandien iš ryto, kaip tik prieš eidamas pakalbėjau apie šitą temą, kaip čia yra, kad vieni žmonės padeda kitiems, nepažįstamiems, kiti nepadeda. Ir jinai sako, va, aš nenuostabus žmogus. Aš sako, negalėčiau dabar eit ir, sakykime, lankyti kažkokias močiutės, nes yra gal 10 mano artimųjų, kurių aš jau mėnesius nemačiau ir jie mano dėmesio pasilgė. Tai vien dėl to žmonės, to čia priklauso nuo to artimo rato žmonių kiekio. Dalis tų, kurie yra visuomeniškai aktyvūs, pilietiški, jie tai daro dėl to, galbūt, kad jiems norisi rūpintis kažko, bet jie neturi kuo rūpintis. O dalis yra tokių, kurie tiesiog jaučia atsakomybę už tai, kad ta visuomenė gerėtų, kad gyvenimas gerėtų. Ir jie jaučiasi pilnai visuomenės dalime, ir jie jaučiasi atsakingi už tai. Ir jie jaučia pareigą, kad šalia esantis, kad ir nepažįstami žmogus gyventų geriau. Ir jie stengiasi tą daryti. Tuo tokie žmonės yra, man tai žvaigždės yra, kurie yra kažkaip kitam lygi šiek tiek yra, jie yra brandesnio mąstymo. Ir tokių pastebiu padaugėjo. Gerai, dėkuoju, Vytai. Renata, atsik, man kažkaip, žinai, kai matau didžiausius prekybų tinklus, man į kažkos, žinai, asocijuojas, na, Respublika, tai čia jau šiaip jau vienintelis lietuviškas likęs laikraštis, jeigu pažiūrėsi kitų sandrininkai, jeigu ne lietuviai, ir va, tokių, tas, kas kalbame prie šito stalo, kitos, kai aš nelendau, bet va, tai ir man maksimą asocijuoja su tokiu žurnalu žmonės, kuriuos aš neskaitau iš principo. Kadangi aš nematau tokį vartotojišką produktą ten yra, ten kas su kuo apsivedė, kas gražiau apsirengė, kas kažką nusipirko, kas su kuo įsiskyrė, ir žmonės laukia va tokiam ištiesom rankom, taip kaip kažko tai išeis, va kažkokio blizgučio, kažkokiam stebuklį gyventi, na, tą stebuklą aš galiu čia galbūt maksimai apsipirkti atėjęs. Ir tu nesijauti tokioj dvilypiai situacijoje iš vienos pusės. Aš matau, tave dažnai per televizorių tėjus euras, mes čia kainų nekelsim, o štai dabar užsiimi ta veikla, ir kuri lygti man va, čia du tokie miškinės eina kažkur galai, va taip žmoniškai žiūrint. Iš tikrųjų, verslas jau pats savaime yra toks truputėlį prieštaraujantis. Viena vertus, ką aš jau bandžiau pradžioje pasakyti, na, verslas nėra labdaros ir paramos organizacija, kuri yra sukurta daryti gerus darbus, kaip tai bebūtų. Bet kita vertus, na, verslas, bent jau, jeigu kalbant apie maksimą verslą, jis yra didžiulis, ir jis tikrai gali pasidalinti su visuomenė. Gali ir privalo pasidalinti su visuomenė tuo, ką turi, na, tuo, kuo galbūt gyvena. Taip, mes prekybininkai, ypatingai laukiant kalėdų, atstovavome tuos blizgučius. Na, tuo žaisliukus blizgučius ir tą tokią vartotojišką kultūrą, nes, na, mūsų prekybininkų prigimtis yra tokia. Iš ties, na, mūsų pagrindinis verslas yra prekyba, siūlyti žmonėms, na, tokias galbūt tebūnie ir vartotojiškas kalėdas. Tačiau kita vertus, na, kita to medalio pusė, kuri galbūt mažiau, vat, ir asmeniškai, na, matoma ir iš ties
Jeigu kalbant apie pačią maksimą, tai yra tai, ką jinai daro ne viešai, nestovėdama, nekalbėdama apie eurą, tai daro tuos darbus ir prisideda iš ties tuos gerus darbus ir prisideda prie paramos tiems, kam reikia. Tai paraleliai tų blizgučių lentynose laukiam kalėdų, mes iš ties kalėdų laikotarpį ypatingai daug dėmesio skiriam mūsų paramos ir labdaros projektams. Tai toks dvilypumas, tiesa, ką apie jūs sakėte, viena vertus, taip, mes turim sakyti, kad mes esam tie piktieji prekybininkai, anksčiau laiko pradedantys kalėdas, nors tikrai matom, kad žmonės tokių emocijų iš tikrųjų laukia ir praktiškai su lapkričio pabaiga labai nori, kad jos ateitų. Na, galbūt vėlgi pasilgo to kažkokios ypatingos nuotaikos, pasilgo tų pačių švenčių, kalėdų, tų laukimo pagaliau jiems reikia. Ir kita vertus, ne, net dėl to, kad mes prekybininkai, mes esame vieningo verslo, tikrai didelė ir atsakinga verslo organizacija, kuri tikrai gali padėti šaliai, padėti toms bendruomenėms, apskritai visuomeniai, na, pasiekti savo tikslų ir šiek tiek užtikrinti, kad gyvenimas, ypatingai tam tikrų socialinių grupių, būtų šiek tiek šviesesnis ir šventės būtų šviesesnis. Gerai, dėkui. Ramūnai, Linas, kalbėjo daug, kaip, nu, kadangi ir yra Vilniaus arkivyskupijos, kadangi mes su tavim esam kolegos romuviečiai, seno baltų tikėjimo atstovai, ir kiek aš žinau, tie 10 dievo įsakymų, tai tos prūsų rumuviečius buvo jūs net 17, daug griežtesnės normos, bet vis tik tai čia paminėtas buvo ir Jėzus Kristus. O sakykime, kas tau, vat, verčia tada iš vidaus visiems tokia dėlė? Tai pirmiausiai auklėjimas verčia, reiškia, tikriausiai nuo to viskas prasideda, nuo tėvų, nuo mokyklos, nuo tų vertybių, kurios žmogui yra suteikiamos toje ankstyvoje vaikystėje ir po to jis išauginamas. Bet aš čia norėčiau kitą truputį gesti klausimą. Dar viena veikla, kurią tenka užsiimti ir labai svarbi, man atrodo, ne tik tai man daugiau žmonių Lietuvoje, tai yra, keliauja per Lietuvą tos mobili kraujo laboratorija. Jinai tikrina kraują žmonių kaimuose, miesteliuose. Aš nupirkau tą laboratoriją, aš finansuoju pilnai visiškai visus tyrimus, tai yra milžiniškos lėšos. Bet ką aš noriu pasakyti, reiškia, mes atrandam, pavyzdžiui, prostatos vėžio pirmos antros stadijos atveju apie 1000 per metus. Tai visa tai, išskaičiuojant į lėšas, kurias mes investuojam į šitą programą, yra apie 500 litų vienam atrastam atveju. Jeigu paguldyti į ligoninę 4-5 žmonės su ketvirtos stadijos prostatos vėžiu, tai kainuos lygiai tiek pat gydyti juos stacionare. Ir tada, kada klausimą kelia mes valstybėje, kaip sveikatos ministerijai, kad jau kodėl jūs to nedarote, juk mes sutaupytumėm 100 milijonų litų, mes turėtumėm sveikus žmonės, mes turėjom laimingas šeimas ir taip toliau. Ir atsakymas, kurį aš girdžiu, yra toks, geriau gal tie vyrai nežinotų, kad jis yra apibrėžčiau, nes farmacijos pramonė, čia aš nenoriu daržo mesti prekybininkų reiškia akmenų, nes visi kažkur tai turi nusipirkti tą vaistą ir rūbą ir taip toliau. Aš turėjau menį, yra interesų kova. Yra farmacininkai, yra alkoholio pramonė, yra daug interesų. Ir šitoje situacijoje visos tos pastangos, kurie deda ir maltiečiai, ir Caritas, ir daugelis kitų organizacijų, kartais atsirėmė į visišką abejingumą valstybės, kurie tame nemato prasmės. Ir kada šnekam apie mecenavimo įstatymą, vėlgi jis yra Seime ir jūs jį turėtumėte būti apie jį girdėję, bet jis nepraeina dėl to, kad bijoma mecenavimo. Kai kurie politikai, kada vat, sužino, kokiais mastais aš ką darau, reiškia, serga pavydu, aišku, tam, bet iš kitos pusės jie pradeda netgi tai vadinti tokiais vardais kaip prorusiškumas, reiškia, sako, juk jeigu neprašomas paremi kultūrą, tai juk nenatūralu Lietuvoje. Tai čia nenormalu, čia yra kažkoks tai keistas iškreipimas, tikriausiai rusai liepia. Na tai, suprant, jeigu mes tokią logiką remsimės, jeigu mes iš tikro, reiškia, žiūrėsim į žmonių sveikatą, į jų gyvybę taip, kaip dabar yra žiūrima, tada tiesiog ciniškai atstovaujant kažkieno tai interesus į nebandomą padėti žmonėms, tai tokiu atveju bus tai kaivus, reiškia, realiai, aš neprašau, kad man kas nors dėkotų. Arba kažkur, ir nemanau, kad čia sėdi prie šitą stalo žmonės, kurie tai daro dėl to, kad ateitų kažkas ir ačiū sakytų be perstojų ir taip toliau, taip toliau, nes ypatingai dirbdamas su vaikais, aš labai gerai suprantu, kad ir labai daug metų dirbu su vaikais ir vasaros stovyklos ir visą kitą, ir pats jos ir būnu ir daug ką darau.
niekada ne vienas vaikas, jisai galbūt, nu, jisai nesupranta, kad galbūt ir ačiū reiktų pasakyti, bet ir tas, kada vaiko akise matai, vat, ir tai, ką mato kolegos, akise to sunuko, vaiko, to žmogus, kuriam kažko tai trūksta, matai tą džiausmą laimę, kad jisai gavo kažkokią pagalbą, paramą, knygutę, ar kažkokiam renginį dalyvavo, tai yra didžiausia padėka ir aš manau, kad tie, kurie dalinasi, yra labai laimingi žmonės. Man dažnai labai sakus, jau, tu tikriausiai labai labai laimingas, nes tu labai daug giliniesi, aš sakau, taip aš to. Tai va čia yra iš pasaulėžiūros pusės, reiškia, geriausia pasaulėžiūra yra tokia dalinkis ir visi laimingas. Tai čia, manau, visiems tas tinka, reiškia, ir krikščionėms, ir musulmonams, ir kam tik nori. Reiškia, ir tai turėtų būti tai, kas mus turėtų vesti į priekį. Ir kad aš susitinku su vaikais mokyklose, tą darau labai dažnai, aš visai sakau, kad savanorystė yra puikus dalykas ir kad per tai brandinama asmenybė, per šitą veiklą savanorišką ir atitinkamai vėlgi valstybė galėtų tai kažkaip tai skatinti, remti ir tai turėtų būti dalykai, kuriais mes turim didžiuotis valstybėje dabar. Mes didžiuojamės labai dažnai visiškai ne tuo, o kada matai ir krepšinio varžybose ir daugelį kitų atvejų šalia premjero sėdinčius bosus alkoholio pramonės ir taip toliau, supranti, kad kai kurie mūsų bandymai ten padaryti taip, kad renginiuose, kurioje nepilnamečiai nebūtų alkoholio priekiaujama ir taip toliau, jie atsimuša į tą sieną, reiškia interesų ir sudūšta ten. O jeigu mes po truputį pradėtume nuo pačių mažiausių mūsų vaikų, nuo darželio pradėtume keisti jų pasaulį, jų pasaulėžiūrą, tai yra, mes formuotojame vertybės, tai tokio atveju mes turėtume visiškai kitokią valstybę ateityje, kito kelio nėra, reiškia, jeigu mes galvojam, kad mes pasikeisime, tos vyresnės kartos mes tikrai jau nepasikeisime, mes esam tokie, kokie esame, reiškia, galbūt gerėjame šiek tiek, bet tai yra netoks procesas, kuris galėtų pakeisti valstybės galbūt kryptį, mes tiesiog išmirštam, ir tai yra vėlgi faktas, reiškia, tai yra konstatuota pasaulyje, kad mes labiausiai mirštanti Europos tauta. Nykstantį tautą, kaip sakant, tai šitai galima sustabdyti tik tai visiškai pakeitus požiūrį į mūsų vaikų švietimą, į požiūrį į kultūrą ir užsiminėti vaikais. Vat aš labiausiai mėgstu važiuoti darželius. Žaidžiu šaškių, aš esu Lietuvos šaškių federacijos vadovas, reiškia, žaidžiu šaškių simultanus su vaikais, bandau juos iškviesti tuo sportu, nes jie grįžia į namus, žaidžia šaškėmis, bendrauja su savo seneliais, tėvais. Ir tai yra vertybė, bet faktas yra tas, kad tikriausiai ir maksimo labai daug šaškių lentų į Lietuvą neveža, nes šaškių lentų Lietuvoje įsigyti yra labai sunku, tai yra labai pigus dalykas, bet dažnai mokyklose šaškių lentų netgi nėra kaip tokio daikto. Ir Vilniuje atvažiuoja į gimnaziją, nori žaisti simultaną ir mokytojai paprašo, vaikai atsineškite. Ir man kartais tenka žaisti simultaną, aš vos matau tą šaškę, nes aš turiu, ten kaip būna tokia maža lentelė ir taip toliau. Ir aš po to sakau, aš tą mokyklą vėl atvažiuosiu kitais metais, bet visos šaškių lentos turi būti mokyklos nupirktos, reiškia, tam, kad vaikai turėtų galimybę žaisti, kad turėtų galimybę to užsikrėsti. Tai tą reikia daryti ir aš bandau, kiek galiu tai daryti. Gerai lengva tik kelią pasiūrėti, kai aš esu Lietuvos šitų drakonų laivų federacijos vadovas, tas laivas kainuoja apie 20 tūkstančių, tai įdomu. Man teko padovanoti mokyklams 40 tūkstančių šaškių lentų prieš keletą metų, bet iš esmės tai yra tikrai labai nebrangus dalykas ir jeigu šnekėti apie švietimo sistemą, tikrai šaškėmis gali aprūpinti įstaigą švietimą. Nu, čia dar paminėjai įdomų dalyką, kad tas rusiškų etikečių klijavimas visam. Netgi tada, kai kalbai apie Lietuvos žemės pardavimą, jeigu pasisakai prieš, tai tu Rusijos šnipas, jeigu tu pasakai, kad liuto nori, kad šit kaip nacionalinio valiuto, kaip valstybingumo simbolis, tu Rusijos šnipas, tada čia būtų kita tema. Ir jis tik prie kalėdinio stalo, gal dabar vienai šitas, vis tik tai kalėdos šventė. Vienas dalykas, anduodamasis pauką, tu gali dabar paskutinė tokia pusiau laisvė. Kaip gal žadot pagerinti, ar kažkokios ateities planus kitie metam, apie tas gerų žmonių paieškas, apie perspektyvas ir palinkėti gali naudodamasis pauką visiems laimygų švenčių, visiems jums tą patį rinkiu. Tai nuo darus pradedam. Jūs beveik ir palinkėti visiems laimygų švenčių. Tai bet tas perspektyvas, ko reikia, iš tiesų, kai kalbėjau apie tai, kad visuomenė kartu su Vytautu kalbėjom apie visuomenės brendimą, kad lyg tai matom tos požymius, iš tiesų
tokie, sakyčiau, pirminiai tokie tie požymiai. Ir tie mūsų greičiausiai tie rimtieji požymiai pasirodys, kai mes gebėsim prie bendro stalo susitarti dėl bendro gėrio. Tai reiškia, arba tas bendruomeniškumo stiprėjimas, nes kai tik tai mūsų patirtis, kai tik bandome kalbėtis apie ne tik savo interesą, bet apie bendrą reikalą, tada jau interesai išsiskiria ir visi siekiam tik savo ir tempiam savo pusę. Ir čia tiek politiniam lygmenį, tiek tokiam vykdančiosios valdžios lygmenį, tiek savivaldybių lygmenį yra tikrai labai nepaprasta susitarti ir kartu bendradarbiauti. Ir nevyriausybinių lygmenį taip pat, kai jau mes sueinam pas kokį remėją, tai jau tada tik į savo pusę ir tempiam paklodę ir jau ten, kad iš tiesų pasirūpintume žmogų, jau to pritrūkstam. Ir ko reikia, kad taip nutiktų, man atrodo, geros patirties, kad žmonės turėtume gerą patirtį, kur susitikę kartu kažką nuveiktume dėl bendro reikalo. Ir vykdami socialiniai srity, mūsų pastanga yra kurti tokią erdvę. Ir aš čia vieną pavyzdį papasakosiu apie tokią labdaros valgyklą Betanija, kurią prieš daugiau negu 20 metų kardinolas Audrys Juozas Bačkis, kuris visus 25 metus 500 žmonių kasdieną maitina, porcijų kaštų išduoda. Ir mes šiais metais padarėm tam tikrą reformą ir pabandėm kitaip ją pažiūrėti, nes iki tol veiklą darė 5 moteris, tikrai šventos moteris, kurios gamino maistą ir dalino tiems žmonėms. Tačiau ta erdvė sukurta, kur sueina 500 skurde esančių ir įvairios patirties žmonių, tame tarpe ir labai išsilavinusių operos solistų, tačiau atsidūrusių tokioj situacijoje, pabandėm sukurti ten erdvę, kur įvyktų susitikimas. Ir ką padarėm, tai tą valgyklą jos laiką pratęsėm praktiškai visą dieną, dabar žmonės gali būti, tas ypatingai jiems aktualu yra šaltuoju metu, kada praktiškai dalis iš jų neturi net kur pasidėti, išdirbioti kuriai iš studijos A ir taip toliau, ir čia pat yra taip dvie, kurie gali būti didžiulė salė, bet pakvietėm savanorius ir vakarais pakvietėm iš parapijų bendruomenės, tai maldos grupės, šventraštų skaitimų grupės įvairios, kurios galėtų įsipareigoti kartą per mėnesį ateiti ir vakare padaryti maistą, patiekti jį ir kartu valgyti. Ir tas kartu valgymo momentas kartu su žmonėmis valgyti mums atrodo yra esminis. Ir dabar jau 4 mėnuo, kai vyksta šita patirtis, 20 bendruomenių yra įsipareigojusių, kas darbo dienomis vieną kartą per mėnesį ateiti. Ir tai, kas ten vyksta, tame su toj susitikimo erdvėj, kur susitinka žmonės iš visuomenės ir tie atskirtyje esantis, iš tiesų vyksta stebuklingi dalykai, nes mūsų skurstantis jie pradeda ruoštis, pradeda jausti šeimininkai, nes gaunasi, kad jie priima kiekvieną vakarą vis kitus svečius, jie juos aptarnauja. Tie žmonės ateinantis iš bendruomenių, tos grupės, kurios iki 10 ir daugiau žmonių, jie apskritai keičiasi jų požiūris į ne tik į vargšus ir skurdą, bet ir į save, ir netgi santykį su visuomenė, kas svarbu žmonėms, taip toliau. Dalyvavo daug jaunimų iš visokių jaunimo chorų, taip toliau. Ir jie liūdė, ten tokia buvo situacija, atsiprašau, gal išsiplečiu, bet tokia situacija, kur žmogus vienas vietoj mirė. Ir tas jaunimas ten sutrikęs, jų patarnavimo laikas, jie ten, reiškia, iškvietė tą greitąją ir nežino, ką daryti, kadangi maldos grupė sukvietė visus mestis. Paskui išlydėjo tą žmogų, aišku, jis mirė ligoninį, užpirko mišes ir paskui tie jauni žmonės sako, iš tiesų, tai kas būtų, jeigu mes nebūtume pasirinkę čia, mums didžiausiai mirtų, kad nebūtų tokios erdvės, mirtų kur nors patvaryti. Niekas jo neišlydėtų, būtų nepažįstamas nei vardas, nei pavardė ir niekas jo nepasirūpintų tokio išlydėjimo prasme. O dabar visa bendruomenė yra sutelta, bet tai yra pamoka ne tik patiems vargstantiems, bet jaunimo. Tas ugdymas sis susitikime, apie kurį kalbėjo Ramūnas, kiek yra svarbu mums nuolat aukti ir bręsti, bet būtent susitikus skirtingo, įpažinus ir keičiantis. Tai vat, tai ta mes Karitas įsipareigojimą turim labai rimtą tiek prieš save, tiek prieš vargstančius, tiek prieš visuomenę, kad
kurti tas tokias susitikimo erdves, kad ne keli profesionalai padarytų, bet kiek gali bendruomenės savo varstančiais rūpintis. Tai va, klausimas savo panašus, tiesiog papildant iš to, kad dabar kalbėjo Ramūnas iš to Kalinas. Žinai, 6 metai atstovauju Lietuvą Europos tarybos parlamentinėje asamblėje, Strasbūre, mieste, kuris yra Europos sostinė įvardinė. Ir nu, aš neturiu vilčių, kad visada bus gyvensim taip, kad nebus neturtingų žmonių. Kadangi kitus, o tuos per tiek metų ten elgetaujančius, gatvėse mėgančius, aš jau juos iš veidų pažįstu, eidamas į darbą. Bet ten matau tokią situaciją, kad prie jų privažiuoja vakare nu, tarnybinė valdiška mašina, jos pakviečia vardu, jiem atveža maisto. Ir va čia tas santykis vis tik tai valdžios ir labdaros organizacijų. Ten aš matau šitais dalykais, bent jau tas, kas man krito reikės, mano čia subjektyvi nuomonė, aš neturiu planos informacijos, vis tik tai, kodėl ministerijos valdžios atstovai, tą, ką kalbėjo Ramūnas, sakykime, socialinių reikalų, savo santykius, jų, su jais, ką reikia padaryti, kad va, jūs ranką ranką, nors ir tos bendradarbiavimo, kad ar peilučių šiandien, kad sunkiai kitą kartą randa kalbos su valdžios atstovus, kurie tai iš tikrųjų turėtų tais dalykais susimti. Ir čia Ramūnas labai gerai apie kultūrinę švietiminę pusę pakalbėjo ten ir va, tavo, kaip žiūrėt, ką reikėtų padaryti. Jo, visada gali būti geriau. Iš valstybinės pusės tas rūpinimasis žmonėm. Iš kitos pusės man labiau visi apie teigiamus dalykus, ką aš matau kalbėti. Palyginus prieš tai, kas buvo prieš kokius 5 metus, dabar jau yra daug daugiau dialogo, pavyzdžiui, tarp nevyriausybinių organizacijų ir tarp savivaldybių ar tarp ministerijų. Dabar bent jau aš kaip pastebėjau labai linkusius. Esu konkretus klausimas, su ministre Pabedinskė nebuvo kažkokie kontaktai? Buvo. Buvo, nu džiaugiuos. Buvo tikrai. Tai labai atvirai mus priima ir ministerijos, ir savivaldybės. Visas, turiu galvo, nematiečius, ne vyriausybinį sektorių. Ir tas bendradarbiavimas yra. Aišku, tik tai visada gali būti geriau ir klaidų daro. Ir valstybinės įsteigos, ir vyriausybinės ne viską kartais padaro taip, kaip galėtų. Bet, ar nu, aš toje vietoje šviesiai žiūrėjau. Nu, čia jau viskas šviesiai žiūrėjau. Renata, jūsų. Tas. Galima dar geriau padaryti kažką, tai susišnekėti? Visada galima. Na, pritarčiau tikriausia kolegom, kad na, stengtis ir tobulėti ir daryti tuos rezultatus. Tikriausiai čia na, nėra baigtinio taško. Visada gali būti geriau, visada gali daugiau valstybinės institucijos prisidėti, visada gali daugiau prisidėti tas pats verslas, stambus, smulkus. Na, mes vėlgi savo ruoštų darome daug, galima daryti dar geriau. Manau, kad jeigu kiekvienas iš tikrųjų nepriklausomai, na, kurią pusę jis atstovauja, ar jis yra savanoris, ar jis yra didelės įmonės vadovas, ar jis yra pagaliau šalies vadovas, padarys nors po vieną mažą gerą darbą, tai galima sakyti, tuomet kitame vėl sėdėdami prie šitą apskritą stalo galėsime teikti, kad Lietuvoje yra daug daugiau ir daug geriau nei buvo prieš tai. Ramūnai, tavo verdiktas apibendrinantis. Valdžios, gerų žmonių santykį. Vis tai, kaip mes paminėjom politikus, tai jo žmonės renka už kažkokius tai darbus, už jų mintis, už jų pažadus, o ateina kiti rinkimai ir vis tai išlieka tos organizacijos. Ne, tai aš manyčiau, kad sutikčiau su kolegomis, kad vis tiek mes visi gerėjame. Ir turi tai būti, kitaip negali būti. Reiškia, šiais metais aš įtikinau kultūros ministeriją tokiu projektu, mažųjų kultūros sostinių Lietuvoje projektu, ir mes jį tampa mažąją Lietuvos kultūros sostinę kitais metais, nuo sausio pirmos. Ir tai projektas, kurio norima, inicijuodamas, tai norėjau paskatinti tą kultūrinį gyvenimą regionuose, ypatingai tai labai svarbu ir švietimo, ir kultūros prasme, manau, ir socialinė prasme tai labai svarbu. Ir šnekant apie tai, kad kas bus kitais metais, mes pabandysime, kad mažas kaimas Šiaulių rajone, pabandysim parodyti dideliems miestams,
kaip iš tikrųjų turi būti vykdoma šita sklaidos politika, nes kultūros sostinė tai turi būti ta vieta ir ta sakym, bendruomenė, kuri kažką tai gali pasakyti savo aplinkai. Dabar nenoriu aš šnekėti apie tai, kas buvo, kaip buvo, bet svarbiausiai, kad yra ką pasakyti. Naisiai yra Lietuvos blaivybės centras, Naisiai yra Lietuvos sveikos gyvensenos centras, Naisiai yra Lietuvos literatūros centras, dvi nacionalinės premijos, trys bibliotekos, reiškia, literatūros muziejus ir 600 gyventojų. Tai kada reikia patikslinti, reiškia, tai. Tai, tai atitinkamai, paprasčiausiai, mes turime ką pasakyti ir dėl to keliausime, vat, būsimus visus metus keliausime ir šnekėsime apie tai. Po visą Lietuvą mes turime labai daug turistų, būna iki 800 per paprastą dieną turistų Naisiuose, reiškia, tai tas kiekis yra tikrai milžiniškas. 4 km Kryžių kalnus nuo Naisių, reiškia, kuris yra Naisių būtent žemėje ir jis visai priklausęs yra dvarui, tai yra buvęs piliakalnis. Tai mes tenkimės iš tikrųjų atnešti, pašnekėti ir apie baltų kultūrą taip pat, apie baltų pasaulėžiūrą, ne apie religiją, o pasaulėžiūrą, kuri, jeigu jinai būtų mums visiems žinoma, tai tikriausiai mes būtumėm geresni krikščionis, geresni musulmonai ir visi kiti mes būtumėm geresni, nes mes turime puikią istoriją, mes turėjom tiek tolerancijos tais laikais, kaip neturėjo niekas pasaulyje, bet mes visą tai pamiršom, mes visą tai pametėm ir dabar drabstomės vieni kitus, tai vat linkiu to, kad kiti metai būtų kuo mažiau drabstymas ir kuo daugiau gerumo, tai vat toks būtų palinkėti. Gerai, labai ačiū visiems už išsakytas mintis, už tai, kad radot laiko ateiti, susiplanavot. Kad Ramūnas net iš Šiaulių sugebėjo atvažiuoti, taip man jis ryte atsikėlęs. Nu, o šitos kalėdinę numerį Respublikos rasit savo mintis. Tai dėkui dar kartą. Dėkui.